Velykų varpai skelbė didelį džiaugsmą. Kristus prisikėlė, aleliuja. Iš tikrųjų, Velykos yra didelio džiaugsmo šventė. Jis mūsų nuodėmės prikalė prie kryžiaus medžio. Džiaugiamės, kad Kristus nugalėjo mirtį, jis prisikėlė iš mirties. Velykos yra ne tik džiaugsmo, bet ir vilties šventė, didelės vilties šventė, nes Kristus savo prisikėlimu mums laiduoja viltį, kad ir mes prisikelsime. Mėly broliai seserys, sveikinu visus Kristaus prisikėlimo šventėje, linkiu būti pilniems džiaugsmo, ypač pilniems vilties. Su prisikėlusiu Kristumi eikite per gyvenimą ir tas gyvenimas turės prasmę ir eidami su Kristumi pasieksite ir savo Velykas, prisikėlimą amžinam gyvenimui. Gražių, džiugių, šventų Velykų.